balsų pirkimas, neteisėta agitacija ir kiti pažeidimai gali nulemti rinkimų rezultatus. Stebėk, fiksuok, pranešk. baltosiospirštinės.lt. Labas vakaras, kova dėl vienmandatės šį vakarą Raudondvario ir susitinka Viktoras Pranckietis, Seimo pirmininkas, dabar liberalas ir Mantas Adomėnas, Tėvynės sąjungos krikščionių demokratų partijos narys. Ponai, tarp jūsų yra buvęs ne vienas ir nesmulkus susirėmimas. Kokiam nuotaikom šiandien tviskate viens kitam, ponė Pranckietis? Mes neturime jokių ryšių, tai jokių nuotaikų ir nėra. Tikrai? Na, ne visai nuoširdu taip sakyti. Tai jūs taip galite galvoti iš savo pozicijos, iš savo sakau, kad aš su jumis neturiu jokių reikalų iki šiol ir man visiškai dėl to yra ramu, taip kad bet dabar kurkite jūs savo versiją. Taip, gerbiamas pirmininkė, jūs kaip parlamentarizmo ir demokratijos sergėtojas buvote tas žmogus, kuris prieš porą metų, jeigu neklystu, neįleidote į Seimą Taivano nevyriausybininkų. Todėl, kad norėjote labai draugauti su didžiaja Kinija. Ir likus kelioms dienoms iki konferencijos, kuri buvo iš anksto rezervuota, na, buvome priversti ieškoti naujos salės, nes Seimo pirmininkas išvarė konferenciją apie Lietuvos saugumo iššūkius į gatvę. Ir kaip demokratijos garantai, man atrodo, tai nėra geras žingsnis. Tai prisidėjo prie, jeigu jau taip, jeigu apie santykius, taip sakant, kalbate, tai mes turėjome tam tikrų santykių. Tai labai aišku, man logiškai pratėsė tą ankstesnę raidą, kuri prasidėjo nuo posakio, kad dauguma turi kalbėti, tai o mažuma patylėti. Tai dabar ir palaukit atsakymą kokią nors apie tai, ką mes turėtume pakalbėti apie, tos, apie tą jūsų konferenciją ir apie tą jūsų liberalizmą ir apie tai, kad jūs esate, jūsų liberalizmas, apie tai, kad jūs esate vienos temos signataras, tai yra Taivano ir daugiau nieko nežinote, ir žmogus, kuris niekada netaikote turbūt į valdžią, dėl to elgiatės labai neatsakingai kaip valdžia. Valstybės atstovas, tai yra kaip Seimo narys, kuris vis tik tai turėtų turėti atsakomybę ir žinoti, su kokia valstybė ir ką yra pasirašusi mūsų valstybė, kokia sutartis. Ir tas, kas yra, kas puoselėja Lietuvą, turėtų būti atsakingas už Lietuvos įsipareigojimą prieš kitas valstybės jų sutartyse. O jūsų ponas pareiškimas yra melagingas, jūs meluojate žmonėm jau sakydamas, kad Seimo pirmininkas, tai buvo valdybos sprendimas, bendru sutarimu, valdybos sprendimas ir jūs puikiai žinote tai, kad mes turime laikytis statuto, kuris mums reglamentuoja, kas ką turi gerbiamas spręsti. Seimo pirmininkas, ir aš buvau Seime tris kadencijas. Man visiškai nesvarbu, kiek Seime jūs buvote kadencijų, bet laisvę mylinti žmonės, ar tai būtų čečėnų atstovai, ar krymo totorių atstovai, ar taivano atstovai, ar tibeto atstovai, tas pas Dalai Lama. Jeigu Dalai Lama būtų atvykęs į Seimą jums esant, jūs kad galėtumėt pulti po kojų kinų ambasadorių, būtumėt ir jo neįleidęs, paprasčiausiai. Ir jūs visada buvote vienos temos atstovai, norėdamas sukurti konfliktą tarp dviejų valstybių. Iš ko Lietuvos inteligentą, iš kinkų drebėjimo, iš ko pažins Lietuvos Seimo pirmininką, iš kinkų drebėjimo prieš kinų ambasadorių. Elgėtės ir šiuo atveju, valdyba jums aiškiai pasakė, tarptautinė konferencija turi būti svarstoma ir sprendžiama valdyboje. Valdyba priėmė sprendimą pagal statutą. Tokios konferencijos vyko. Toks ir buvo sprendimas. Taip, kad apsimelavote pirmam sakinyje. Ar jau galime eiti nuo tos pusantrų metų senumo istorijos prie dabartinės padėties? Kaip šiandieną apibūdintumėte Kinijos siekius, vaidmenį ir reikšmę Lietuvos nacionaliniam saugumui? Į mane žiūrite. Gerai. Tai šiandien turbūt ir šiandien LRT tyrimas labai gerai paskelbė apie tai, kad renkami duomenys ir jau mūsų valstybės saugumo departamentas prieš dvejus metus ataskaitoje paskelbė, ką veikia čia ir kokios tarnybos veikia. Ir manau, kad mes to nematyti ir sakyti, kad niekas nevyksta, negalime. Ir visame pasaulyje turbūt Kinijos tas failas yra toks gana aštrus ir jis yra visada stebimas. Bet jis yra labai nevienodas. Kokia yra jūsų pozicija? Kaip jūs žiūrite? Ką turi tuomenį nevienodas? Na, tarkim, Švedijos požiūris į Kinijos, kad ir vadinamas kultūros institucijas, yra šiek tiek kitoks negu kol kas Lietuvoje. Kaip jūs matote tai visą? Aš manau, kad mes turime nuolat būti dėmesingi šiuo klausimu ir niekada jo nepaleisti iš savo akiračio. Ir toks turėtų turbūt būti požiūris ir toks yra dabar mūsų valstybės institucijų požiūris į šią valstybę. Bet tai yra didžiulė valstybė, su kuria mes vis tik tai turime sutartį ir mes turime tą sutartį, tos sutarties laikytis. Na, aš pradėjau nuo Taivano, kadangi vakar buvo Taivano nacionalinė diena
ir čia atvykau, tiesą sakant, iš jos paminėjimo Vilniuje. Ir tai yra valstybė, kuri kitaip negu komunistinė Kinija, kuri yra įkalinusi milijoną savo pačių piliečių, kuri nuolat žudo disidentus ir užsiima praktiškai tibetiečių genocidų. Tai yra valstybė, kuri puoselėja demokratijos vertybės. Ir aš manau, kad mūsų kaip Lietuvos valstybės misija iš tiesų yra remti demokratinės valstybės, laisvę mylinčias valstybės. Kai Lietuva dar nebuvo pripažįstama, jeigu Islandai būtų vadovavęsi jūsų logika, tai būtų tikrai nepripažinę Lietuvos, nepadarę to veiksmo. Kolega, kurį... gal jūs turėtumėte ne tik tai čia pareiškimus teikti, bet galėtumėte Seime parengti kokią tai rezoliuciją, bet jūs nei karto nerengėte jokios rezoliucijos. Na, apie tai. Dabar jau jūs melavote. Dabar jūs melavote. Apie ką nors ir galbūt ponas Pranckietis, jūs meluojate. Bet Seimas tiesiog nelabai žino. Ir žinote, Seimas yra valstybės institucija, kuri atsakinga už valstybės politiką pagal jos įsipareigojimus šiandien. Aš esu pareigūnas ir tas pareigūnas užimantis šį postą. Na, kartais atrodo, kad jūs esate Kinijos Liaudės Respublikos pareigūnas, o ne Lietuvos Respublikos. Tai yra jūsų, sakyčiau, labai trumparegiškas pareiškimas žmogaus, kuris niekada nepretenduoja ir nepretenduosi valdžią ir būti atsakingu už savo valstybę žmogumi. Tada jūs galite švaistytis bet kokie žodžiai. Man nepaprastai yra nesmagu įsiterpti tarp jūsų, nes kaip pastebė mūsų žiūrovas Jonas Priedininkas, nu čia gerai laida prasidėjo ir iš tiesų, aš žiūriuosi, kad jūs ginčijate. Taip, jūs sakėt, kad nebus nieko panašaus, bet na, debatai yra debatai, čia neskaičiuojam minučių, norim išgirsti jūsų požiūrius į vairius dalykus. Beje, visi tie žiūrovai, kurie norėtų užduoti savo klausimus mūsų šios laidos svečiams, gali tą daryti, rašykit prie transliacijos ir kiek jau pavyks, į tuos klausimus mes ir atsakysim. Gerai, einam prie Rusijos. Kaip jūs matote Rusiją dabartinėje Lietuvos padangėje? Nes turėjote ir kitą susikirtimą. Kai vienais metais prieš sausio 13-ąją jūs susitikot su Rusijos ambasadoriumi, ponas Adomėnas sakė, kad na, iš tikrųjų galėjot pasirinkti ir kažkokį kitą tinkamesnį. Žiūrėkite, ar mes čia tikrai susirinkome analizuoti mano veiklos, ar mes ir jūsų, susirinkome ir debatuoti Adomėno. Ir kalbėtis apie tai, kas yra šiandien rūpima Lietuvos žmonėm, galbūt tai, netgi ir 65-oje apygardoje. Ir jeigu jūs... Kodėl jūs galvojat, kad niekam nerūpi? Ne, tai viskas tvarkoj. Bet yra aš, du, bet net ir man rūpi. Gerai. Aš čia suskaičiuočiau daugiau. Dabar žiūrėkit, gal mes tada tą istoriją paimkime ir protokolus visus ir tada kelkime ir visą istoriją. Tai pone Pranckieti, tai jūs ir pasakykit savo poziciją, kas jums mano, trukdo. Gerai. Tai kurią poziciją dabar jūs norite? Kas yra Rusija? Tai mes visi vienodai ją priimame. Mūsų na, Lietuvoje ne vienodai priimame. Ne. Pavyzdžiui, kai kurie valdančiosios koalicijos nariai netgi ne vienodai su dauguma žmonių vertina Baltarusiją. Nėra vienos nuomonės Lietuvoje, dėl to aš klausiu, gerai, tai kokia yra mano nuomonė yra viena reikšmė ir dėl Baltarusijos, ir dėl Rusijos paramos, ir dėl Rusijos agresijos. Ir visada mes tą failą labai laikėme, taip sakant, arti ir visą laiką stebėdavome, pradedant nuo to rudens, kada ir Zapad pratybos prasidėjo, kada mes atkūrėme santykius su Lenkija, kada mes supratome savo partnerystę su tomis šalimis, kada atsirado čia daugiau NATO karių, kada mes turime užsitikrinę alijansą, kada mes turime transatlantinius ryšius ir nuolat visą laiką veikiame, kalbėdami apie tai, kad Rusijos agresija yra už sienos šalia. Mes Berlyno sieną prieš 30 metų perkeliame čia į Lietuvos rytinę sieną ir dabar mes turime ją labai įdėmiai saugoti. Berlyno sieną mes visi, jeigu turėsim plačiau demokratijos pasaulio žmonės, išardėme, sugriovėm. Pone Adomėnai, kaip jūs matote Lietuvos santykius su Rusija ir kaip jūs vertinate Rusijos, na, sakykime, planus, ketinimus dėl Lietuvos? Tai, kas iš tikrųjų vyksta nuo rugpjūčio mėnesio Baltarusijoje, tai yra na, nauja fazė. Jeigu mes iki tol matėme tokio silpnėjančio Putino režimo tokia tyliai keliama grėsmė, ta prasme, kad be abejo visi turėjo, kad Putino režimo vidinis susilpnėjimas yra didžiulė grėsmė, nes jisai imasi tokių išorinių avantiūrų, kaip kad matėme ir Gruzijos Sakartvelę, ir Ukrainoje, Krymo aneksija. Tai be abejo, kad tas stagnacija, kuri ekonominė stagnacija Rusijoje, plus nepopuliarumas režimo, jisai na, yra visą laiką kelia grėsmę tokių na, kažkokių naujų avantiūrų. Baltarusijos krizė suteikė naują progą, iš tikrųjų atlikti tokį imperijos plėtros veiksmą. Ir mes dar nematome tos scenarijos iki galo. Aš bijau, kad jisai gali būti žymiai neparankesnis negu tie scenarijai, kurių mes tikimės ir dėliojomės, kad
Ar per artimiausius metus Rusijos siena, paprasčiausiai tariant, gali atsidurti 30 km nuo Vilniaus? Ar faktinė Rusijos siena, ar gal net ir juridinė Rusijos ar naujos jungtinės valstybės? Tai čia yra nauja raida, kuri mane labai neramina ir iš tikrųjų su to susijusių galimybių ir įtakai, ir provokacijoms, ir galų gale teritoriniam apsupimui be abejo yra žymiai daugiau. Ar aš galiu papildyti, nes visiškai sutinku su tuo ir turėčiau pabrėžti, kad 2016 pirmoji Seimo rezoliucija tai ir buvo apie užsienio politikos tiesinumą. Ir aš džiaugiuosi, kad mes Lietuvoje turime vieną užsienio politiką ir ją dažniausiai tik atskiri žmonės kartais būna pareiškę kitokią atskirąją nuomonę, bet bendroji nuomonė, bendroji valstybės nuomonė yra reiškiama Seimo pareiškimais, tai yra, aišku, prezidento prerogatyva užsienio politika ir testinumas ir dabar turėtų būti garantuotas, Seimas pasikeis, bet užsienio politikos mes neturėtume keisti, ją turėtume išsaugoti, puoselėti ir tęsti. Turim vieną klausimą ne apie užsienio politiką, bet tiesiog susijusiu su kandidatavimu. Nuo mūsų žiūrovo Darius Bagdonojas klausė, kodėl Mantas Adomėnas kandidatuoja kaip nepriklausomas kandidatas, nors priklauso TS LKD. Taip, Rita, jūs pačioj pradžioj paminėjot, turiu pasakyti, kad nesu Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos, bet frakcijos narys. Buvau pakviestas Gabrieliaus Landsbergio grįžti į frakciją ir dabar esu frakcijos, bet ne partijos narys ir kaip nepartinis aš kandidatuoju kaip nepartinis tiesiog. Tuo pačiu noriu paklausti ir pono Viktoro Pranckiečio. Jūs tapote liberalių pažiūrų žmogumi po to, kai atsitiko neįveikiamų konfliktų tarp jūsų ir buvusio jūsų anos partijos lyderio, Lietuvos valstiečių ir Žaliųjų sąjungos pirmininko Ramūno Karbauskio. Ar galite patvirtinti ar paneigti, kad tuo metu, kai jūs jau sakydavote dalykus, kurie jam nepatikdavo, pavyzdžiui, kad jums gėda dėl Gretos Kildišienės, kad jis ant jūsų tiesiog rėkdavo? Galiu patvirtinti, kad vieną kartą buvo toks aštrokas pokalbis, kaip mes šiai imitavome su Mantu Adomėnu tik prieš keletą minučių. Ką turit galvoj imitavome? Taip, taip pat pakeltų tonų, kalbėjo gana aštrių tonų apie tai, kad ką aš turėčiau veikti ir ko neturėčiau veikti. Na, jūs tai gal imitavote, tai nuoširdžiai kalbėjo. Gerai. Paulius Žabrauskas klausė, ar ponas Pranckietis galėtų paminėti, kas yra pagrindiniai filosofai aprašę liberalizmo filosofiją. Čia tikrai ne mano klausimas, tikrai galiu parodyti, kad užduoda žiūrovus. Žinote, gal čia tas egzaminas nebūtų labai toks aktualus ir gal aš neatsakinėsiu į klausimus apie filosofus ar dar apie kitus žmonės, kurie kūrė liberalias istorijas, liberalias teorijas, bet turėtume turbūt pakalbėti apie tai, kad nuo ko prasidėjo, nuo prancūzų revoliucijos, laisvė, lygybė, brolybė ir nuo to po to vystėsi filosofinės kryptis. Galėtų atrodyti, kad prasidėjo nuo to, kai jūs perskaitėt gyvulių ūkį, tai man baisu galvoti, kas būtų, jeigu perskaitytumėt Keruako kelyje. Gal, žinote, vėl grįžtame prie tų temų, prie gyvulių ūkio. Aš jau ją tą temą diskutavau ir Laisvės televizijoje ir pasakiau aiškiai, kad ta knyga turbūt verta tiem, kurie ją yra perskaitę ir po to turbūt labai populiari pasidarė dėl to, kad aš buvau neskaitęs ir tada visi galvoja, ko čia na jisai neperskaitė. Ten iš jos turbūt galima būtų padaryti santrauką 10-11 lapų ir to užtektų ir nereikėtų taip labai jos dar kartą populiarinti. Jūs neatmetat galimybės, kad kiti žmonės būtų galėję perskaityti ir iki jūsų tą knygą, bet gerai, einam prie Manto Adomėno. Edgaras Usavičius, arba Usavičius, atsiprašau, jeigu iškraipau, nėra visų ženklų, rašo, Adomėnai, ką padarėte per šiuos metus dėl Lietuvos gerovės? Seime. Esant opozicijoje yra sunku padaryti, nes kai pasiūlai kokią iniciatyvą, dauguma, kurią iki pat neseniai, taip sakant, ją palaikė ir laimino štiris priešas sėdintis Seimo pirmininkas, jie tiesiog atmeta pasiūlymus vien todėl, kad jie ateina ne iš tos pusės. Tai iš tiesų buvo siūloma ir mokytojų atlyginimo kėlimas, buvo siūloma, taip jis šiek tiek pakilo, bet pakilo dvigubai mažiau, negu buvo įregistruotas pasiūlymas. Ir tai nebuvo palaikyta, nebuvo palaikyta taip pat ir čia sėdinčio mano oponento. Siūlėme dėstytojų atlyginimų kėlimą ir tas vėlgi nebuvo
priimta. Tai, tai vienas iš nedaugelio darbų ir iniciatyvų, kurios buvo pradėtos prieš metus, taip pat bandėme padėti pagrindus nacionaliniam susitarimui ir buvo, taip sakant, aš rašiau tekstą dėl švietimo, nes mano supratimu, švietimo problemų neišspręsime, jeigu, jeigu jos neištrauksime iš tos tokios kasdienės politikos apyvartos ir tų kasdienių ginčių, nes yra sritis, kuriai reikia labai ilgalaikių reformų. Tai va, vienas būdas būtų nacionalinis susitarimas ir tada būtent valdantieji, valstiečiai atsimetė nuo jo ir atsisakė dalyvauti tame procese. Tai taip, tie darbai, taip sakant, nesulaukė rezultato ir, ir gaila, bet dirbama buvo. Ir tai, tai tą ir padariau. Stengiuosi, kad švietimas nestovėtų, nestagnuotų, kaip jis iki šiol stagnuoja, kad jis judėtų iš, į priekį, kad atsirastų kažkokie kokybės kriterijai. Kartais tai, ką padariau, būdavo toks stabdomasis veiksmas. Pavyzdžiui, savo veiklą kultūros komitete laiko labai prasminga, kad pavyko pristabdyti Ramūno Karbauskio bandymus, na, prichvatizuoti, ar kaip čia taip sakant, suvalstybinti nacionalinį radiją ir televiziją. Buvo tokie bandymai, kaip Vengrijoje, kaip Lenkijoje, taip sakant, įvesti politinę kontrolę. Ir nemaža dalimi mano pastangų dėka pavyko tą sustabdyti. Tai tuo džiaugiuosi, manau, tai irgi pasiekimas, nors tas pasiekimas yra tokio stabdomojo pobūdžio. Bet kartais, kaip yra beprotiškas Seimas ir daugumas, reikia stabdymas yra nemažiau prasmingas negu, negu kažko lipdymas. Kadangi ponas Adomėnas pakalbėjo apie jūs, ar norite replikuoti į tai, ar galime eiti prie... Aš turbūt turėčiau replikuoti apie tai, kad jis puikiai atsimena balsavimus, tai, tai reikėtų pasakyti, kad mokytojams atlyginimai buvo padidinti ir su mano balsavimu. Tai nežinau, kur jūs ten buvo tuo metu tose pozicijose. Bet dabar, jūs balsavote dabar... prieš tą didesnį padidinimą, kuriam buvo finansų 20 procentų. Tai jūs eilinį kartą elgėtės kaip neatsakingas politikas, reiškia siūlydamas tai, kas yra neįmanoma. Tai čia, žinote, kaip o kiek dabar liberalų sąjūdis siūlo mokytojams sako, atlyginimą padidinti? Taip, iki pusantro vidutinio atlyginimo. Tai kiek čia procentinių punktų nuo dabar esančio atlyginimo? Tai yra siūlymas programinis, kuris ateityje galėtų būti įgyvendinamas, jeigu žodžiu, į koaliciją opozicija... ateis, kaip jūs sakote, ne tie, kurie neprotingi, bet turbūt rasime tų protingų, kai opozicija siūlė 20 procentinių punktų, tai tada netiko. Ir, dabar jūs siūlote daugiau negu 20 procentinių punktų ir dabar jau čia viskas yra gerai, nes, nes jūs tą siūlote. Tai yra programinis siūlymas ir jis skiriasi nuo įstatyminio siūlymo. Kai biudžete nėra numatytų tų pinigų, jūs bandote siūlyti kažkokius tai pinigus, kurių nėra. Ir jeigu jūs siūlote tų pinigų, kurių nėra, reiškia, jūs meluojate žmonėms, sakydamas, arba sukeliate kažkokias tai indulgencijas žmonėms, kad jie galvotų, o po to jie liktų nusivylę. Ponas Pranskietė, jūs puikiausiai žinote, kad teikiant biudžeto pasiūlymą... Jūs visada pasakote apie daugiau, negu kad galite spręsti ar daryti. Prašau nemeluoti. Jūs puikiai žinote, kad teikiant biudžeto pasiūlymą reikia nurodyti pinigų šaltinį. Kaip musė ant pinigų šaltinį, vakare, kad arėm, tai pinigų šaltinis tame pasiūlyme buvo nurodytas. Ir jį beje pasirašė ir, keliasdešimt Seimo narių. Taip, taip pat, ir to nebuvo biudžete. Aš, gerai, tai buvo biudžeto pasiūlymas. Gerai, taip, tai buvo pasiūlymas biudžetui. Ir visuomet teikiant biudžetui pasiūlymus yra nurodomas pinigų šaltinis. Taigi, kitaip tariant, jūs čia jau kitaip jūs galvojate. Tariant, kitaip tariant, jūs bandėte siūlyti virš to, virš tų galimybių, kurios yra realios ir nerealius skaičius pasiūlė, paskui bandote įrodinėti, tai kad dabar jūsų siūlomas yra realus. Dabar mūsų siūlymas yra prieš biudžetį. Nes dabar jau jūs esate toj partijai, kuri tai siūlo. Kadangi jūs perėjote neseniai pas liberalų sąjūdį, tai tas pats pasiūlymas, aprengtas kitais marškinėliais, jau yra geras. Aš nežinau, ar mes galėsim kalbėti atskirai. Na, jūs galėtumėte sutarti, kad jūs iš tikrųjų dabar siūlote tai prieš ką anksčiau buvot nusiteikęs. Nes... Ne, aš negalėčiau su tuo sutikti. Gerai, nesutikti. Aš tik norėčiau truputį įsiterpti ir pasakyti, kad indulgencija tai yra atleidimas. Jūs turbūt turėjot galvoje intencijas, kas yra ketinimai. Ar galime eiti prie kito klausimo? Jeva Mastaitytė klausia, kokia pono Pranckiečio pozicija LGBT atžvilgiu, ar pritaria tos pačios lyties partnerystės įstatymo priėmimui? Ir aš norėčiau abiem tą patį klausimą užduoti. Pone Pranckieti, kadangi žiūrovė Jeva rašo, jums pradėkime. Gerai, partnerystė yra ir dabar jau siūlymas įteisinti partnerystę kaip kažkokį tai apibrėžtą santykį, bet jeigu kalbam apie šeimą, tai tikrai ne. Kodėl? Todėl, kad tai yra toks mano įstikinimas. Kad šeima pas mus konstitucijoje yra apibriešta, kas yra šeima ir kol kas jos niekas nekeitė ir nekvestionuoja. Tai konstitucija yra apibriešta nekeitė. Jūsų dėliai. Jūs dabar kaip katalikas pakalbėsite. Ne, aš pakalbėsiu kaip žmogus, kaip kuris liberalas dabar turėjo ginčių su konstituciniu teismu ir todėl gan gerai žinau doktriną. Konstitucija yra apibriešta santoka.
kad yra vyro ir moters sudaroma sąjunga. Šeima Konstitucinio teismo išaiškinimo taip pat gali apriepti ir tos pačios lyties asmenų partnerystę. Aš tuomet, kai tas aiškinimas pasirodė, su juo asmeniškai nesutikau ir tai istorija yra užfiksavusi, bet konstitucinė doktrina dabar yra tokia. Šeima yra, taip sakant, yra apibrėžiama kaip net nebūtinai, taip sakant, jie gali, tiesa, nebūtinai, tai yra žmonių susijusių tarpusavio. Konstitucinis teismas yra pasakęs, kad šeima galima ne tik santuokos pagrindu. Taip, ir ne tik santuokos pagrindu, ir kitaip tariant, jį gali apriepti pagal konstitucinio teismo išaiškinimą ir ne tik vyro ir moterio sąjunga. Tai, o kalbant apie partnerystę, aš pritariu tam, kad homoseksualus asmenys galėtų iš bendro gyvenimo kylančias teises įteisinti, taip pat ir teisinę formą, ar tai būtų partnerystė, tokias kaip paveldėjimo, kaip neliūdimo vienas prieš kitą, kaip galimybė sužinoti medicininę informaciją, sveikatos informaciją, visus tos dalykus, kurie kyla būtent kaip bendro gyvenimo na, pasiekmės, sakykime taip. Tai jeigu būtumėte išrinkti į naujos kadencijos Seimą ir jeigu jame vėl ateitų klausimas ratifikuoti ar ne Stambulo konvenciją, kokia būtų kitoj kadencijoj jų dviejų abiejų pozicija? Kol nebus išaiškinta, kas yra socialinė lytis, tai aš tikrai nepasisakysiu, bet dėl visų kitų klausimų, dėl smurto artimoje aplinkoje, tai mes turbūt visi vienodai galvojame, kad jam kelias turi būti užkirstas bet kokiu būdu. O ką galvoja liberalų sąjūdis apie tai, ką jūs galvojate? Liberalų sąjūdis programą ir aš be kita ko taip pat nesu liberalų sąjūdžio narys. Jūs esat kandidatas. Aš einu tik tai su jų sąrašu. Tai galit laikyti, kas jūs nesusijęs, niekaip su liberalais. Kiekvienas turbūt pasirinksim, kokias... Pane Pranskėti, reikia atsidaryti VRK puslapį ir pažiūrėti, kaip ten yra parašyta, kas jūs iškėlė. Taip. Ir baigim tą diskusiją, kurios nėra. Ar tinka taip? Jūs pradžiai paminėjot partiškumą, tai aš ir noriu paneigti, kad aš nesu partijos kandidatas. Gerai. Tai koks klausimas jūsų buvo? Ar liberalų sąjūdis žino tai, ką jūs galvojate? Taip, liberalų sąjūdis žino kad aš balsuosiu laisvai. Okay. O jūs, ponia Domenai, kaip balsuojate? Aš balsavau prieš Stambulo konvencijos ratifikavimą ir mane įtikino Nidos Vasiliauskaitės argumentai, kurie išanalizavo Stambulo konvenciją ir, na, kaip pasakyti, jos nuostatų tam tikrą deklaratyvumą. Bet jeigu tai tampa, na, tokiu svarbiu, kaip jau sakyti, kelio ženklu ir na, apsisprendimo, jeigu tai tampa tik ten tokiu lemiamu riboženkliu, tai aš manau, kad iš tikrųjų jos ratifikavimas, taip sakant, nei pridės, nei atims. Iš tikrųjų, taip sakant, tas tikrai nepritariu socialiniai lyties sampratai, bet manau, kad Lietuvos teisė galima nuo jos apsaugoti, nuo tokio konstruktyvizmo lyties srityje, kas mano supratimu būtų žalinga, bet jeigu tam, kad būtų ramu, kad, žodžiu, kad Lietuva nebando išvengti įsipareigojimų dėl moterų apsaugos, dėl prievartos, dėl kovos su prievarta prieš moteris, tai aš manau, kad tuomet galbūt reikėtų ją ratifikuoti vien tam, kad na, tai neliktų toksai kabliukas, dėl ko Lietuva kaltinti. Bet vėlgi tą darant reikėtų, kaip sakau, tokios aiškias provizijas, kad tos labiausiai kontroversiškos konvencijos nuostatos, ta vieną kartą paminėta socialinė lytis, kad jie jokių būdų nebus, na, netaps norma Lietuvos teisėje. Tai iš to daryčiau išvadą, kad antrą kartą nebelygintumėte Lietuvos konstitucinio teismo su Lukašenkinė hunta, kaip esate. Ne su Lukašenkinė, atsiprašau, buvo konstitucinė. Tai bet ar lygintumėte? Ne, nelyginčiau. Žmonės gali keistis. Žinoma, kad gali. Ir kai sužino daugiau, pakeičia nuomonę. Svarbu, kad sužino. Edvinas Naujaris, klausimas Viktorui Pranckiečiui. Koks jūsų požiūris abortų klausimu? Ar valstybė turėtų apriboti moterims galimybę pasirinkti? Aš manau, kad valstybė turėtų mažiausiai kištis į šeimos ir moterų reikalus. Tai vadinasi, jūs žiūrėtumėte į šį reikalą liberaliai? Žiūrėčiau liberaliau, nesikišant, tiesiog tai yra šeimos klausimai. Ok, tą patį klausimą norėčiau užduoti ir man tojo domenai. Aš manau, kad mes turėtumėm suteikti daugiau pagalbos moteriams, kurios atsidūrė krizinio neštumo situacijoje, taip pasme, kurios galbūt padėtų, na, įtikinties, atlikti tą apsisprendimą už gyvybę. Taip, pagalba yra vienas dalykas ir daliai moterų tikrai reikia, bet klausimas yra, kaip jūs žiūrite į tai, ar valstybė turėtų riboti moterų teisę pasirinkti. Na, uždrausti abortus, kaip tariant.
Aš manau, kad dabartinė, kaip sakyt, dabartinis reguliavimas, jis atspindi tokį trapų, bet tam tikro vis dėlto balansą ir sutarimą. Ir aš būčiau, aš laikau abortą blogiu, bet manau, kad mes turėtume būtent judėti tą linkmę, kad suteikti paslaugas, konsultacijas, daugiau informacijos. Mes moterims tada, kai jos daro apsirinio galimybės, galų gale, na, kad jų nenorimų, nelaukimų kūdikių būtų pasirūpinta, bet judėti draudimo linkme, tai sukeltų na, naujas kovas ir įtampas visuomenėje, kurios, man atrodo, ir taip yra pernelyg susiskaldžiusi. Kokie būtų, tarkim, pirmi du įstatymų projektai, kuriuos jūs norėtumėte patys parengti ir teikti, jeigu būtumėte išrinkti naujos kadencijos Seimą? Pone Dominai. Pirmas projektas būtų be abejo tekstas dėl nacionalinio susitarimo dėl švietimo raidos. Aš tam minėjau, kad man atrodo, kad mes neišspręsime tos problemos, jeigu jį bus taip na, atduota kiekvienos kadencijos vyrančios daugumos nuomonė. Jeigu nebus vis dėlto abi ar visas šalis jungiančio susitarimo ilgą laiką. Ir tai yra pakankamai didelis uždavinys suderinti dažnai labai prieštaringas pozicijas. Gal užtektų čia, taip sakant, vieno už du, nes antro tokio akivaizdaus ir čia pat krentančio į akis aš turbūt sunku sugalvoti, nors esu iš tiesų nemažai įdirbio ir užsienio politikos srityje, kur taip, man atrodo, mes matome naują konsensą gimstantį dėl palaikymo Taivanui, kad ir kaip ponas Pranckietis to nemėgtų ir netrukus galbūt matysime JAV tam tikrus veiksmus. Tai aš manau, kad čia Lietuva irgi galėtų prisimti aiškesnę poziciją paramos demokratinėms vertybėms, o nelaikydamasi pusšimčio metų senumo vienos Kinijos principo. Pone Pranckietė, o jūsų kokie būtų siūlymai manau, pirmieji? Manau, kad pats pirmasis, kaip ir minėjau, galėtų būti užsienio politikos tęsinumo rezoliucija ir tą reikėtų padaryti būtinai pareiškiant, kad kitos šalys žinotų, kad Lietuva yra tame kelyje, kurį deklaravo daugelį metų, demokratinėme kelyje. O kitas, turbūt, tos iniciatyvos reikėtų neprarasti ir ją tęsti. Tai yra pateikta įstatymas, konstitucinis įstatymas, konstitucijos pakeitimas dėl kandidatavimo galimybės nuo 21 metų į Seimą. Tai manau, kad tą taip pat reikėtų pradėti ir vystyti. Ar galit patikslinti, ką turit galvoje dėl tos rezoliucijos, kuri reikėtų užtvirtinti Lietuvos politikos ir buvimo demokratinė valstybė testinumą? Ar matote grėsmių, kad tą reikia tvirtinti? Nematau grėsmių, bet kitų šalių ambasadoriai jau dabar klausė susitikimuose. Jie mato grėsmių. Jie nemato grėsmių, bet jie klausė, ką manote apie užsienio politikos testinumą. Tai aš ir sakiau, kad anas Seimas pradėjo nuo užsienio politikos testinumo rezoliucijos. Ir dabar irgi reikėtų turbūt tokią ir parengti, ir tai būtų svarbus labai pareiškimas tarptautiniai bendruomeniai. Vieno iš ankstesnės kadencijos siūlymų vienas buvo sumažinti Seimo narių skaičių iki 121. Ar tebe siūlote? Nebejoju, kad tikrai tokio skaičiaus užtektų ir manau, kad jeigu atsirastų palaikančių tokią iniciatyvą ir aš palaikyčiau tokius iniciatorius. Ar būtumėt prie tų, kurie palaiko? Ne, tikrai nebūčiau prie tų, kurie palaiko ir aš pasiduodu šiuo atveju nepopulistinio šūkio, ten mažinkime Seimo narių skaičių. Politiniai mokslininkai yra išanalizavę ir stabilumas ir prognozuojamumas, testinumas yra svarbesnė šiuo atveju vertybė, o tuo labiau, kad tas skaičius yra visiškai na, politologų naudojamos formulės ribose, tai aš manau, kad tai būtų populistinis gestas, kuris neturėtų, nesustiprintų, sakykime, taip pat atstovaujamosios demokratijos. Tai dabar to atstovauja demokratija. Seime visada sėdė 87, 104 Seimo nariai, tai kur būna ta visa tie visi atstovautojai ir kaip jie atstovauja tuo metu, tai irgi, žinote. Jūs turbūt, kai buvo dėstytojas, tai taip sakant, rašė dvejus, nes gal studentus, kurie netikdavo į paskaitą, nors puikiai išmokdavo. Nežinau, jeigu pažiūrėtumėt į Britų parlamentą. Vien to, kad nepatylite, kada dėstytojas kalba, tai gal palaukite, kol pabaigsiu pasakyti, kad Estijos parlamentą, kurį mes Estiją statome kaip valstybę savo nuolat, kaip demokratinę, kaip labai gerą valstybę, tai turi 101 parlamento narį, Latvija turi 100 parlamento narių.
ir apie jokią demokratijos kokią tai krizę ar blogį tose šalise niekas nekalba. Tai čia prie tų skaičių mes galime įvairiai prisirišti, bet jeigu saugojate savo darbo vietą, žinoma, ir galvojate, kad prapuls kėdė, tai tada žinoma, kad galite jaudintis. Na, man atrodo, čia kėdė gal labiau turėtų labai, būti susijaudinę. Labai girdisi, kodėl bet, prieš Seimo rinkimus nesutiko su tuo, kad reikia palikti mažiau tų vietų ir kad tos klausimus tikriausiai išspręstų. Niekada nesutikau ir manau, kad tai populistinis. Neužmirškite, kad Estija turi referendumo rezultatą. Profesoriu, jeigu leisite pabaigti, Estija turi gyventojų dvigubai mažiau negu Lietuva, Latvija taip pat gerokai mažiau ir jų formulės yra jų atsakomybė. Stabilumas šiuo atveju mes turime konstitucijoje rašytą 141. Bet jeigu pažiūrėtumėt reacikiais į Britų parlamentą, kuris vadinamas visų parlamentų motina, tai pamatytumėt, kad posėdžių metu ten dalyvauja toli gražu ne visi iš 650 parlamentarų. Ir jie susirenka tik į svarbiosius balsavimus. Ir nesėdėjimas salėje šiuo atveju atspindi parlamentaro darbą. Kaip kad dėl to ir paklausiau, ar tiems kurie studentams, kurie gerai mokydavosi, nors nelankydavo paskaitų, jie, kurie matys, sėdi salėje ir nieko neveikia, arba nesėdi salėje, tai lygiai tas pats, ar jis ten būna, ar nebūna, tai jeigu jūsų ten ir nebus, tai labai mes jūsų ir nepasigėsim. Sėkmės kelionėse. Na, akivaizdu, kad mes turėtumėm pereiti ir prie švietimo. Prie asmeniškumo pereiti. Ne, tai jūsų valia. Ne, aš atsiprašau, ne jums taikau. Ne, tai jūs teskit, ponai, nes čia tikrai yra debatai. Bet švietimas yra įdomesnė tema negu ponų pranskėtų. Tai būtent, ir visi turbūt, na, mažai kas nesutiktų, kad Lietuva su tokiu švietimu, koks yra dabar, eina pražutin. Ką jūs pirmiausia siūlytumėte keisti, jeigu siūlytumėte pakeisti tą padėtį, kokia yra dabar, ponė pranskėtų? Apie švietimą. Taip. Tai pritariu tam, kad nacionalinis susitarimas tuoj po rinkimų jis būtų įmanomas, nes jau nebelenktyniautų žmonės su programomis. O kas turėtų būti tas susitarimas? Yra tam forma, ne turinys. Ir kas tame susitarime tai yra svarbiausia. Iš tikrųjų, ką mes matom Lietuvoje? Yra pagrindinė problema, mes turim, jeigu žiūrėsim į tarptautinius vertinimus, turim panašų skaičių gerų ir vidutiniškai stiprių moksleivių. Mūsų problema yra moksleiviai, kurie iškrenta iš sistemos. Ir tas matematikos egzamino rezultatas tą labai aiškiai parodo. Ir mūsų svarbiausias dabar toksai degantis uždavinys, tai yra identifikuoti va, tas iškritimo vietas, ar tai būtų mokyklos, ar tai būtų socialiniai sektoriai tam tikri, ar tai būtų vietovės. Ir na, nėra vieno recepto visiems, bet reikia, taip sakant, kiekvienam iš jų sugalvoti priemonę. Kai kurias mokyklas reikia galbūt apjungti, kai kur reikia pakeisti vadovus, kai kur reikia galbūt metodinės pagalbos, kai kur reikia korepetitoriavimo. Ir aš manau, kad tai vienas iš dalykų, mes ką galėtumėm investuoti sutaupusius iš mokyklų tinklo optimizavimo pinigus, tai papildomas dėmesys tiems moksleiviams, kurie nepatenka. Praktiškai korepetitoriavimo, bet valstybės apmokomo korepetitoriavimo paslaugos. Ir tai vienas dalykas. Kitas dalykas, kitaip tariant, atsiprašau, aš teisingai suprantu, kad jūs siūlote papildomai leisti valstybės pinigų, kad būtų išlyginti netolygumai ugdyme. Taip. Kai vaikai negauna tinkamą ugdymo, jau kartą valstybės taip. Finansuojamam švietime. Taip. Ir taip, tai, kad būtent, kaip sakyt, čia toks degantis dalykas, tai yra, na, tie žmonės, kurie iškrenta iš sistemos. Kitas dalykas, mes neturime normalaus, na, Lietuvos reikmės atitinkančio mokytojų rengimo centro. Ir tai yra uždavinys, kurį iš tikrųjų, kol jo parengti mokytojai pasieks mokyklas, jau praeis keletas metų, bet jis dar nėra sukurtas. Ir čia iš tiesų reikia sustiprinti tas dabar labai taip sporadiškai vykstančias iniciatyvas. Ir aš manau, kad na, bent vienas ekscelencijos centras edukologijos rytyje turi atsirasti. Ir kuris iš tiesų nebėgtų paskui suomių metodikas, bet ieškotų to, kas bus ateityje, taip sakant, naujausia edukologinė mintis. Mes turime, taip sakant, kaip Suomiai padarė savo mokyklą. Jie pas save atitempė tas aukščiausias kompetencijas ir pradėjo ruošti dalykus ateičiai. Mes turime padaryti tą patį, o nebandyti, na, kaip trejetukininkai nusirašyti nuo geriau besimokančių šiuo atveju, nes tai bus tik vakarykštės dienos kartojimas. Pone Pranskėti, o jūsų požiūris į švietimą ir ką jūs identifikuotumėte? Aš tai manau, kad mes turėtume turbūt pasiekti, kad pati, kuri yra prasčiausia mokykla, jinai būtų neblogo lygio, kad tos mokyklos, bet kurioj mokykloj visi vaikai galėtų turėti startinės pozicijas labai vienodas ir labai aiškias ir kad pabaigę mokslus nebūtų skirstoma, kad tas kažkodėl blogesnis dėl to, kad jis iš periferinės mokyklos ir manau, tie suomiški variantai nuolat keliami, tai jie turbūt pirmiausia to ir pasiekia, kad visos mokyklos vienodai geros. To turėtų
norėtume ir pasiekti. Bet pradėtume nuo susitarimo. Žinoma, yra programiniai dalykai tie įrašyti, apie kuriuos čia bandėm lieti kritiką. Tai yra siekiamybė, bet manau, kad ta siekiamybė, jeigu kalbam apie mokytojo prestižinę profesiją, tai darykim, kad jam būtų oru būti mokytoju, o ne tai, kad jis kiekvieną kartą greuštųsi, kad jis yra mokytojas. Tai manau, kad nuo tų elementarių paprastų dalykų. Bet pirmiausia, tai reikėtų pasiekti, kad kiekviena mokykla būtų gera mokykla, o ne... Kaip pasiekti? Tai apie tos kokybinius dalykus, apie kuriuos man tas čia... Bet jūs sakėt, kad reikėtų padaryti, kad blogiausia mokykla būtų geriausia arba geresnė. Ar tai reiškia, kad jūs atmetėt galimybę, kad kai kurias reikėtų uždaryti? Ne, aš netmetu tos galimybės. Viską turėtume skaičiuoti, dabargi tikrai nerkliais važinėjame, viskas ten yra gerai, bet turbūt nereikėtų eiti prie kraštutinumų, kad uždavinys būtų uždaryti mokyklą ar atidaryti mokyklą. Priešingai, dabar yra kai kur... Ką daryti su kai kuriomis? Yra kai kur, kur reikia kurti naujas mokyklas, kur jų nėra, kur reikia statyti, kur susikūrė, kur yra daug šeimų, jaunų ir daug vaikų yra. Tai ir tokios problemos yra ir Kauno rajone, ir tai yra sprendžiama kažkokiais tai būdais išplečiant mokyklas arba pavežant vaikus ir bet kokiu atveju. Bet pirmiausia, tai vėl turime sugrįžti prie tų mokymo kokybės, kad visi gautų startinės pozicijas ir pradėtų... Na, bet deklaratyvų, ta prasme, startinės pozicijas, tai... kaip tą pasiekti. Ir to nepasieksi tol, kol vienas dalykas, tai, kaip minėjau, taip sakant, reikia žiūrėti, kur yra ta problema, kur ar tai yra ar dar vienos klasės. Mokykloje ta problema. Ar atskiros mokyklos. Tai yra, taip sakant, Lietuva yra kaip Berlynas. O mes elgiamės, tarsi čia būtų Jungtinių valstybių dydžio neapriepiamos kažkokios teritorijos. Tarsi, mes galime matyti labai aiškiai, kurioje klasėje, taip sakant, yra nepasiekima tie standartai, kur žmonės iškrenta, kur nelankymo problemos. Taip sakant, mes galime turėti labai aišku turinį žemėlapį. Ir tada kiekviena iš tų, taip sakant, injekcija, kuri reikalinga tai vietai. Ir dėja, visos Lietuvos mastu aš puikiai suprantu, kad Kauno rajone, kur iš tiesų keliasi daug žmonių iš Kauno, taip sakant, yra poreikis naujų švietimo įstaigų ir ugdymo, bet visos Lietuvos mastu tas santykis moksleivių ir mokytojų yra labai, labai neparankus ir mes iš tiesų labai neracionaliai naudojame resursus. Tai aš manau, kad šito mes neišvengsime. Mes turime optimizuoti tinklą, mes turime skatinti pavežėjimą ir vėlgi daug kur, taip sakant, tas buvimas būtinai šalia savo vietos yra sudaro tai, kad vaikas neištrūksta iš savo, taip sakant, aplinkos, kuri dažnai yra ir skurdo, ir socialinių patologijų aplinka ir jis neturi rimtos socializacijos, nemato kitokių pavyzdžių ir tuo būdu mes pasmerkime vaikus neturėti to starto gyvenime, kurį mes norėtume, kad jie turėtų. Tai to mes neišvengsim. Optimizavimas tinklo turi vykti, bet klausimas tai neturi būti aklas ir mechaninis, kažkokiais skaičiukais paremtas. Ir vėlgi, kitose vietose mes turime sėti su regionų politika. Na, pavyzdžiui, aš manau, kad toks rombas tarp Vilniaus ir Kauno yra būsimoji tokia deurbanizacijos zona, kur žmonės ir galbūt netgi keliasdešimties kilometrų spindulio apie didžiuosius miestus, kur žmonės kelsis iš didmiesčių ir dabar jau tą matome kitose šalyse ir kad ten būtų infrastruktūra socialinė, kurie galėtų keltis, taip sakant, tam turi būti išlaikytos tam tikros institucijos. Pone Pranskėte, ar jums tas pono Domėno rombas būtų priimtina kaip vizija? Aš manau, kad mes neturėtume iš karto kalbėti apie tai, kad kažką tai imam uždarome. Kiekvieno atveju reikėtų žiūrėti į konkretų atvejį, pasižiūrėti ir negazdinti mokytojų. Dabar jau mes pareiškimais tokiais, kad mes čia suniveliuosim, padarysim, išnaikinsim mokyklas. Neturėtų to būti, turėtume kiekvieną kartą žiūrėti, kiek yra mokinių, kaip yra, kas yra pigiau, kaip tai prieš padaryti. Prieš 4 metus aš girdėjau lygiai tokius pat pažadus iš visų pusių ir praėjo 4 metai beveik ir mes girdim. Yra pokyčių. Ir žiūrėkite, mes turbūt netimkime galimybių nuo savivaldybių, jos taip pat turi spręsti tuos dalykus. Tai jos ir toliau turės, ir kitą kadenciją. Ponas Pranskėte, jūs labai bijote gąsdinti, jūs bijote gąsdinti mokytojus, jūs bijote gąsdinti Kinijos ambasadorių. Aš labai ilgai tylėjau, kai jūs kalbėjot. Būkit malonus. Tai gal reikia pasakyti tiesą kartą. Tai išklausykite tiesą. Kad mes turime turbūt nenusisukti nuo savivaldybių. Mes viską norime kažkaip tai iš centro sureguliuoti. Tam yra savivalda ir mes atiminėjame daug iš jų teisių. Suteikime jiem galimybę spręsti. Suteikime jiem, jeigu suteikime funkciją, suteikime pakankamą finansavimą. Ir tai jau yra ne lozingai, tai yra jau pinigai. O lozingai, kad pagerinsime, padarysime, tai čia mes mokame ir tuos lozingus išklausyti. Aš vis tiek turiu konstatuoti dar kartą, kad per tuos 4 metus tas švietimas turbūt nėra tiek pagerėjęs, kad tenkintų jūs abu. Eikim dar prie aukštojo mokslo. Ar sutinkate, kad jo prestižą galima padidinti iki reikiamo lygmens, iki galų gale tam tikrų reikalavimų, standartų, nedidinant
reikalavimų stojantiesiems arba didinant tiek, kiek jie nevadinami dabar? Pone Dominykai. Ne, tikrai nesutinku. Aš manau, kad pirma, mes turime per daug abiturientų, kurie stoja į universitetinės aukštąsias mokyklas ir tai smaugia tą patį kolegijinį sektorių, kuris yra, mano supratimu, labai perspektyvus ir skatintinas. Tai, kitaip tariant, tas dabartinės valdžios noras nuleisti kartelę tam, kad išgelbėtų skęstančius universitetus, kurie nesurenka studentų, jisai diskredituoja aukštąjį mokslą kaip tokį. Ir aš manau, kad iš tiesų mes turėtume turėti mažiau universitetų, bet stipresnių ir tų, kurie orientuojasi į stiprius studentus. Ne per studijas turi ateiti pagrindinis finansavimas universitetams, o per mokslo veiklą. Čia reikia iš tiesų perbalansuoti valstybės finansavimą labiau prie tyrimų veiklos nuo studijų, kad nebūtų, taip sakant, paskatos didelės prisitraukti kuo daugiau studentų. Tik tada galima tikėtis, kad universitetai atliks tą vaidmenį, kurie turi būti. Tai yra aukščiausios kokybės pažinimo ir kūrimo ir mokslinės veiklos centrai. Kitaip tai yra pašlovintos, negražu dabar sakyti, bet proftechninės, jeigu yra, taip sakant, tik tai medžiojant kiekvieną studentą, kad ir bet kokią kainą įbrukti diplomą, kad tik nebūtų prarastas finansavimas. Tai čia, dėkui, ponia Pranskėte, jums tas pats klausimas apie aukštąjį mokslą. Ar galima padidinti jo prestižą, nedidinant reikalavimus stojantiesiems? Reikalavimai stojantiesiems buvo didinami dabar nuolat. Ar jūs vadinate tai pakankamu didinimu? Tai buvo nuosekliai didinama ir ryškiai didinama. Ar jūs vadinate tai? Mano klausimas būtent ir yra, ar kaip pono Domėno klausiau, nedidinant arba didinant taip, kaip dabar buvo didinami tie reikalavimai? Tai taip, kaip dabar buvo didinant, jeigu nuosekliai taip didinti, tai greitai bus taip, kad... Tai 30-ais maždaug metais jau reikės truputį mokytis, norint įstoti. Reikės turbūt mokėti tam, kad įstotų, bet gal turbūt turėtume ir apie tai, kaip dabar mokama mokytojams po 300 eurų stipendiją, todėl kad tais laikais, kai ponas Mantas Adomėnas buvo prie vadovų reformos, padarė liberalę visiškai sistemą, sukūrė... Bet turėtume džiaugtis, liberalę, juk jūs liberalas dabar. Jūs buvot turbūt prastas studentas, jūs nuolat pertraukinėjate. Tai bet gal jūs dabar nesate dėstytojas, ponia Pranskėte. Jo, bet jis tik tokią repliką man davė, kad aš tai neleidžiu kalbėti. Negaliu. Gerai. Tai tada taip ir pasakysiu, kad tais laikais sukūrė tokią sistemą, padarė krepšelinę aukštųjų mokyklų sistemą ir sunaikino pedagogų studijas. Dabar jūs kalbot apie atkūrimą, apie prestižinį atkūrimą tų studijų. Jų nereikėjo sunaikinti, jos buvo. Galų gale valstybė visada turėtų galvoti apie savo interesą, kokių mums specialistų reikės. Ir mes ar į policijos akademiją įstos tiek žmonių, kiek reikia, ar į fizikos mokytojus įstos tiek žmonių, kiek reikia, tai mes ar iš vis turėsime tų mokytojų, ar tada turėsime galvoti, kad juos kažkas turi ruošti atskirai, kai buvo gal Smetonos laikais, ten kokios būdavo seminarijos ir paruošdavo, ir tie mokytojai nebūdavo blogi. Tai manau, kad mes negalime vien tik tai galvoti apie tai, kad negalvoti apie tai, kad mums reikia kažkokių specialistų pasiruošti. Ir mes jau kalbam apie specialistų deficitą, apie profesijų žemėlapį, apie tai, kad nėra mokytojų kampuose, kad jau savivaldybės ir dabar pasirašinėja sutartį su būsimais studentais, kad jie važiuotų studijuoti. Bet žinoma, kad studijų kokybei neturi būti leidžiama kartelė žemyn. Aš su tuo sutinku, kad aukštasis mokslas negali būti devalvuojamas. Jis turi išlaikyti savo lygmenį tam, kad jis būtų visada pripažintas už aukštąjį mokslą, ne už aukštojo mokslo diplomą. Bet jūs suprantat, kad tuo metu, kai jūs kalbat apie tą jūsų dabar kritikuojamą metą, švietimo ir mokslo ministras buvo liberalas. Dabar jis nebe liberalas, reikia pripažinti klaidas, kurios buvo padarytos ir aš paprašiau, kad iš programos... Bet dabar jūs liberalas. Ir aš paprašiau, kad iš programos būtų išbraukta ta dalis, kurioje ten bandoma pašlovinti buvo šią dalį, kad buvo kažkada tai padarytas liberalus tas požiūris visiškai į studijas. Manau, kad valstybė turi turėti savo interesų savo aukštosiose mokyklose ir anksčiau ar vėliau mes vis tiek tą darysime ir jau pradėta daryti su mokytojais, nes krizė. Iš kur paimsime mokytojų? Mes turbūt neturime atsakymą, iš kur jų gausime. Manęs klausėte, čia jūs einate į parlamentą. Aš tiesiog retorinį klausimą užduodu ir kadangi jūs po to kritikuosite tą parlamentą, kuris bus išrinktas. Jeigu tik tai darysit kažką, kas atrodys verta kritikos, tai tikrai. Ar galėčiau pareplikuoti? Žinoma. Tai, aišku, tai atrodys klausytojams kaip tokia senovės istorija, bet vis dėlto... Ne tokia ir senovė. Kai žmonės sumeluoja arba netiksliai... 2009 metų reforma. Ką prisiminti reikia. Jau tuo metu į edukologijos universitetą nestojo žmonės į tas specialybės, kurių dabar labiausiai trūksta. Kas tuo metu stojo, tai iš tikrųjų stojo su labai žemais rodikliais.
ir daugiausiai į kūno kultūrą ir panašias lengvas specialybės. Ir krepšeliai suteikė galimybę visiems universitetams dėl jų konkuruoti ir konkuruoti būtent per kokybę. Ir kad edukologijos universitetas nepaėgė išsiversti iš tos tokios žemyn smingančios spiralės, yra labai apgailėtina, bet va, jau čia jums esant valdžioje ir kaip sakyti, draugaujant dar su dabartinė Seimo dauguma, buvo padaryta taip, kad edukologijos universitetas buvo kažkaip visiškai nelogiškai prijungtas prie VDU. Tai tas jau potencialas, kiek dar jau buvo likę, o būtent prie VDU, o ne prie Vilniaus universiteto, kur tai būtų buvę logiška ir būtų buvus galimybė iš tiesų sukurti gerą edukologijos centrą. Tai tas dirbtinis jungimas Žemės ūkio akademijos su VDU, liberalių menų universitetu ir edukologijos universitetu Vilniuje, jisai vienas labiausiai nevykusių, taip sakant, jungimų, kuris iki šiol vat, kandidatė į rektorius sakė, kad jis yra formalus ir neveikia. Tuo tarpu prieš keletą savaičių pasirodė, pavyzdžiui, Prancūzijoje, kai vyko jungimas kelių universitetų, tai dabar jie turi 14 vietoje pasaulio reitingos universitetų. Todėl, kad tai buvo daroma strategiškai. Tuo tarpu dabartinė vyriausybė gavusi ekspertų išvadas, jas išmetė iš šiukšlių dėžę ir padarė jungimą taip, kaip jiems buvo politiškai parankiau. Tai štai ir turime rezultatą. Kai atsimenu, bandėte jungti jūs, tai iš vis ten universitetų net nuomonės nebuvo klausima, bet nieko ir nepadarėte, nieko ir nesujungėte, nieko neišsprendėte. Nieko jūs neišsprendėte, sujungėte tik tai veterinarijos akademiją, sujungėte su tuo metu sveikatos mokslo universitetu ir jis dabar toks patapo ir tą konglomeratą ir dabar taip iš šono žiūrint keistai reikėtų vertinti, lyg tai žemės ūkio mokslo turėjo būti ir krūvoje, bet turbūt pripažinkim savo klaidas, kurios buvo, su kuriamis buvo sunaikintos ir pedagoginės studijos, dabar kokie bandymai yra padaryti, jos net kurtos. Aš manau, kad dar tai ateities klausimas ir turėsim labai rūpintis mokytojų ruošimu ir tai bus bendra Lietuvos problema, kurią galėtume įrašyti į tą bendrą pareiškimą arba dėl švietimo susitarimą kažkokį tai, kuriame galėtų būti ir pasiūlyta bendras sprendimas su savo testinumu ateityje. Aš labai tikiuosi, kad jūs dėl švietimo bent jau tikrai susitarsite. Jau, ir dabar abiem buvo paskutinė replika. Kodėl rinkėjas sekmadienį, jeigu nebalsavo dar iš ankstiniam balsavime, turėtų balsuoti už jūs ir kodėl turėtų už jūs? Kuris norėtų pirmasis? Laikom pauzę. Kuo didesnis aktorius, tuo ilgesnė būna. Žiūrėkit, jeigu Raudondvario apygardos rinkėjai mane girdė, aš iš tikrųjų nesu tas žmogus, kuris žada ar kokį keliuką nutiesti, ar ten ką nors išasfaltuoti ir padažyti. Bet aš dirbau su švietimu ir toliau dirbsiu. Ir jeigu jums atrodo, kad tai yra svarbi Lietuvos valstybės rytis, tai tuomet aš tikiuosi jūsų balso. Ir tiek. Ačiū. Dėkui, ponia Pranskėti. Žinote, aš su Raudondvario apygarda turbūt dirbu jau 10 metų ir dar ir anksčiau. O kaip Seimo narys, esu ten išrinktas, esu pažįstamas su žmonėms, su bendruomenėm ir kiek važinėjo kalbėjusi, klausiau tęsti ar netesti, man žmonės sakė tęsti, aš einu tęsiu. Ir irgi lygiai tą patį kalbėjau, kad aš nesu apygardos keliukų tiesėjas, o esu atstovas Seime tam, kad ruoštume ir priimtume įstatymus tokius, kokie reikalingi visai Lietuvai, tame tarpe Raudondvario apygardai. Dėkui Viktorui Pranckiečiui ir Mantui Adomėnui, dėkui tiems, kas žiūrėjo, žinoma, dėkui tiem, kas remia Laisvės televiziją, nes dėka jūsų mes galime savo iniciatyvą už jūsų pinigus renkti šitas laidas. Ir jūs galite matyti iš tikrųjų debatuojančius kandidatus. Dėkui ir iki. Neužmirškite balsuoti, jeigu dar ne.